Netė Bransovskaja pati kaimo vaikų nežudė, tai ji po to gyveno su žudiku. Turbūt taip pat dėl to noro įtikti sovietiniam režimui ir sulaukti jo malonės. Ir kur čia nuopelnai Lietuvos Respublikai? Net jei tai, tik neįrodyti įtarimai dėl įvykdyto nusikaltimo. Taip pat Bransovskajos dalyvavimas sovietinių partizanų operacijose ir jos vaidmuo lieka labai kontroversiškas. O šito nuopelnų laikyti niekaip negalima. Juolab, kad iš viešai prieinamos video medžiagos matyti, jog Bransovskaja nesigaili ne tik dėl savo sovietinės diversinės veiklos, bet ir dėl paties kaimo nuraminimo, kaip ji pati išsireiškė minėtoje video laidoje. Pagal genocido ir rezistencijos tyrimų centro paaiškinimą išeitų, jog jūsų ekscelencija mano, kad nuo šiol esą reikia laikytis platesnio požiūrio ir sovietinių partizanų kovos su nacistais kaip išskirtinių anticivilizacinių reiškinių reikia pripažinti kovą už vakarų pasaulio vertybės, o tai esą ir yra nuopelnas Lietuvai. Bet pagal šitą logiką juk reikėtų apdovanoti ir sovietinės lietuviškosios divizijos veteranus, ar net Rusijoje gyvenančius karo veteranus, juk jie taip pat kovojo prieš nacistus, o didelė jų dalis gal netgi ir nenaikino lietuvių. Pagal tokį platesnį požiūrį, net ir Stalinas kovojo už vakarų vertybės. Ir ką tada reikėjo, jūsų ekscelencija, boikotuoti pergalės didžiajame tėvynės kare jubiliejus minėjimo Maskvoje?
Слава Лепчина! Ничего не сильно пил! Слава Лепчина! Ничего не сильно пил! Слава Лепчина!